Labą rytą. Tai kaip mums tai vakarykštė nuotikė? Fainė, ne? Tikėkime, kad daugiau nepakartosim tokių. Šiandien dienos planas toks, kad, žinot, už valymo įrenginius gali susigrąžinti beveik 50% sumos. Tai mums ir daug reikalų su tas. Mes dar nesam čekajam registruoti, tai reikia prisiregistruoti, nuvaryti į Plungės vandenis, tada į savivaldybę. Ten reikia kažkokių labai daug sudėtingų dokumentų, bet reiktų daryti, nes 1000 eurų nesimėta. Ir to gali padaryti liktais iki rugsėjo 29, kas irgi turit valymo įrenginius, tai nepamirškit. Kas nežinot, tai va, sužinokit ir būtina eikit prašyti pinionzų, nes anonikumet neužtenka. Aš jūsų iškits baisiai atsiprašau, aš, žinokit, nepranašau Lietau šiandien, aš nežinau, kas čia atsitinka. Nu, nepykit. Nu, bet rimta, šiandien nežadėjai Lietaus, kas čia yra? Specialiai tam ir išvedžiau, galvoj nelys, o savo tik išvedėm už 5 minučių pradėjo lyt. Nu, da ką? Nevažiuok į Peivą, smutrišką. Kosmos. Važiuodam iš pat seniūnijos. Nežinau tiksliai, kur ir, dar nesu buvusiu savo seniūnijo kaimą. Jėzus Marija, nu. Vaikai, kas čia dedas? Pragarė gridai esam. Lyja tas lietus, užkniso, ne? Čia yra ožkų dušas. Taip, ožkas dušinas dabar. Reikia šampūnų užpilti. Nu va, vieni dokumentą, kad taip prisiregistravom, dabar reikia važiuoti į Plungės vandenis, išsiimti apie savivaldybės, man atrodo, planus prijungti tus gyvenamusius namus prie centrinio valymo įrenginių, kadangi mūsų tikrai neplanuom prijungti, nebent po 100 metų, tai gausiam pažymą ir tada į savivaldybę da. Ir reikalų, žinokit, nes tam, man atrodo, registro centrą reikės dėl nuosavybės ton kažko ten vienu žodžiu. Paskiau paaiškins nusekliai, jeigu pats supras, kur aš čia dariau. Žaltėti Plungės vandenis, kai gražio vietoje įsikūrė. Čia labai faina lyjai, man toks arba patinka. Norėčiau savo sodybėlę, bet man gal nelabai išais. Bet šitą vietą mūsų kelionė baigas su... Palauk. Vaikėlė. Žiūrėkit, vaikai. Einam grybauti. Į nieks nerenk grybų. Siaubas, pripat aug. Baravykiuką kažkokiai. A jūs matot, kiek grybų. Vis peraugiai. Siaubas, kaip žmonės, du maži, bet dabar aš jau visiškai virus. Nu, tie žmonės išpizdėja. Nerenk grybų, pripat. Žodžiu, negaliu šiandien visko susitvarkyti, nors taip tikėjos, kad čiung susirenk vis dokumentus ir nuvežu į savivaldybę, nes Plungės vandenyse viena specialistė serga, kuri išrašinėja tokias pažymas, o visi kiti negali išrašyti. Tai lauksiu, kol pasveiks dabar. Palikau prašymą, gal atsiųsiu elektroninį paštą. Va tokis tokėlis yra. Ne, ko tu benori. Visi tarpa. Laukiam. Žiūrėkit, kas O, čia dėkit dabar, čia reikia susimokėti. Dėkit čia. Nu tuoj, per kamerėną, padėkit čia. Laukam. Noriu paburnuoti, nes išmuš skaičiuks, o nieks neįjungtų, ko aš čia. Tik tas valgį darau, 2 skilį susijungiau ir viskas. Ir dar tolybės tas top žaltys ir kur mūsų apskaita eina. Jėzus Marija. Nu, o tik skubu. Turiu atvažiuoti
Salomytės grupiuokės mamytė, draugis mūsų. Ir tiesiog noriu pamaitinti ovakus, kad nebesiblaškyti ir pat pavalgyti. Ir šitau turi daėt kilometrą, kol elektrą pasijungti. Man jūs gražuolas. Sulijot bišką, ne? Ką? Dieve. Nu, šiandien. Paulinė, jūs esate pasakyti, aš pykstu. 1000 žmonių mat. Nu, tam turgau žalti, skaičiau jūtus ten. Kavai pamėgink. Ir, blė. Mami nesikeik, dabar vėl bus. Čia mūnį maukau. Tai neįdėti, nekalbu. Milda irgi ir nevinka. Tretis svetas šiandien, dieve. Žiaurės skani ta arbata, ne reklama, bet rekomendacija. Rekomenduojam. Jo, pateika ne visoms. Net aš vadžiu. Reklama. Reklama. Nu, pizdu, tegu bus reklama. Tai laba dienėlė. Žinok, nebišėjai vakar man įdėti nei video, nei konkursą paskelbti, nes po dienos prasivažinėjom su tas reikalas dėl valymo renginių kompensacijais, o antrą posėdį dienos turėjau 3 svečius. Tai tik spėk daryti kavą ir rūkauti, žinokit. Tai va, tokia dienėlė man buvo. Tai šiandien noriu parodyti aplink produktus. Dabar turiu 4, nes jau baigu išsipardauti. Šuopį ir sold out, labai laukiu, kada atvažiaus nauja siunta. Ir žodžiu, kas manėm sekat Instagram, tai esate jau matę, kaip tos priemonės veik, kas ne, kas laimėsit, aš jums galės dar papasakoti, jūs man tai parašysit paskiau, ar YouTube, ar privačiai kur nors. Bangoliuks ir nuo kalkių. Visas priemonės, kur ir, išskyrus lungų, tai geriausiai ir užporkšti biškį palaukti. O ovens, pavyzdžiui, yra skirts griliniem, orkaitiem, keptųjų katilų dugnam ir ant geriausiai ir įkaitinti, uždėjusi paskiau tiesiog nupurkšti, žinok, tvesti į brūdą nuėjant, tiesiog netrinti, nerekni nieką. Tas pats yra ir su degryse ir plus. Žiaurė gera, gartraukins išplaun viršus spintėlių, žinok, tokį virtvinių, ypač apsitrauk tokių, ko trinti irgi nereikės, užplaškat, palaukat ir nusijam. Ir tas pats su kalkiu. Dar yra vienas fuga clean, tai grina fugom, plytėlių tarpom, kas nežinot, kas į fugą, nes tep man buvo tokių klausimų. Tai irgi užlieti ir biški palaukti, tiesiog nubraukat ir plytėlių tarpą vėl šveiti, žinokit, naujai. Tai va, konkursas sąlygas, kad visuomet, kam nesunku, pasidalinkit mum profiliu, pasiekit, pakomentuokit, kuo norėtumėt laimėti. Čia, kažkaip nesu aš tų konkursų mėgėja, bet, prasimušti noriu. Sakau, teisė šeisė kaip ir, bet, fainiausia būtum, kad ateitum tokie žmonės, kad reims aš pateiksiu, bus įdomus tas mano gyvenėms kaime. Tai labai tu tikus. Žodžiu, čia buvo mažytė reklama mano pačios pardavinėjimų prekių. Ir tuo pačiu skelbu konkursą. Prekės galės išsirinkti 2, visų negaliu padovanoti, žinokit, nes nesu tiek turtinga. Nesu. Ir čia tiesiog bandau pragyventi. Tai va, konkursėlis bus. Ir varam sulakas iš tų siuntinukų, tų pačių prekių. Jėzus Marija, kaip čia dabar berėk. Va. Mes paskendę tarp hortenzijų. Ane, vaka? Gerai sėdat. Jo, bet norėčiau to vežimėlio. Vežimėlio norėtų mane vežti. Gėlės su tokiu vežimėlį, tai jums dabar norėtų vežimėliaus. Žodžiu, plungės gėlių ūkyje
dideliausi krūmą hortenzijų jau sužyda, žinokit, tik tais 5-50. Tai paskubėkit, Polar Beer, Vanilla Fries, Limelight, dar kažkokį buvo Candle liktais. Tai va. Bet, nu vėlai kompanijai prie tų nesusodintų, tai jeigu žinot, gėlių ir tų dar aktinidijų, nu jau reiks eit sodinti, reiks. Jeigu galit, jūs man paaiškinkit, kur dingst likes, kur dingst dienas, kur dingst savaitės, mėnesiai, metai ir taip toliau. Nu į vėl šiandien visą dieną, tuok šitą, vis dieną absoliučiai ant kojų, nu pat rytą. Ir atrodo, kad nieks nepadaryta. Nieką nespėjau visišką. Verkti jau noriu. Nes gražus oras, bet nei į daržą nuėjau, nei dar kažkų šitą ir kiek nežinau, po 5 jau. Bet žiauriai jau jautus pavargus, nes vis dien kažko dara, kažko judi, kažko į nieką tuo pačiu. Tai įdedu video anksčiau, kad pasiskelbtų tas konkursus. Tieskia, mano, kiek nežinau, savaitį, kiek 5 dienos trauksim tada to laimingai, jezo net nebepašneku, žinau, nu atsigers kavėlis, gal biškai atsiras antrus kvėpavėms. Nu, ir visiems sėkmės, kaip sakiau, jeigu galite pasidalinkti, jeigu būtų labai malonu, kad pradėtumėt manim sekti normaliai, ne tiek, kad dėl konkursą, bet kad aš tikus, kad bus jums įdomu man stebėti. Atsigergiam kavėlis. Komentuokit, ko norėtumėt gauti ir yra kalkiam, longam, riebalam, griliam ir kas ten dar buvo fugom. Tai vienas iš tų valiklių bus jūsų. Sėkmės ir iki kitos dienėlis tikus būsiu labiau tokį gyvybingesnė ir bus ko žiūrėti. Iki.